O mano, varliai ir šitie yra lėti. Nebent kai šutinė. Taigi, aš noriu driežą dar dėl to, nes tiesiog driežai yra mano mėgstamiausi gyvūnai po šunų. Ir nuo tada, kada aš buvau dar visiškai jaunas, kokių tik ketverių metų, kai aš buvau pagavęs savo pirmąjį driežą ir atsiminiau, kaip man jis patiko. Ir nuo to laiko aš buvau apsėstas su dinozaurais ir kitais gyvūnais, kurie man priminė driežus, sakykim, krokodilais ir taip toliau. Ir nuo to laiko aš norėdavau visada auginti driežus, bet arba tėvai neleisdavo, nes aš buvau dar per jaunas, arba tiesiog tai, kad negalėdavau auginti dėl to, nes mūsų namuose nebuvo pakankamai vietos tuo metu, kurį galėtume padėti. Todėl aš buvau pamiršęs apie šitą meilę driežam apie 6 metus ir dabar, kai jinai pas mane sugrįžo, kai man 12 metų, aš noriu vėl pagaliau paimti savo svajonės ir jas išpildyti. Viskas atvirkščiai. Bet tu vis tiek užlipsi, ne? Užlipk, Spider-Man'ą. Užlipk. Kur bėgi? Up, aš turiu tavo kajytės. Einam. Aš tave parvesiu. Up. Up. Nuo medžių ir jie valgo tiesiog, kas yra žalia. Bet aišku, jie nevalgo spyglių, nes nemanau, kad kažkas juos valgo.